Labas vakaras, tariu Jums gegužės 18 dieną ir kviečiu pasižiūrėti trečiadienio kabelinės televizijos savo parengtas žinias. Institucijos vienyje jėgas, kartu mažins nedarbo lygį. Siekiama gauti ES finansavimą Jonavos pietrytiniam aplinkeliui. Socialinė akcija – šeimos stiprinimas per sportą. Jonavos rajone gausinami žuvų ištekliai. Parengtame dar viename karinio mobilumo jungčių gerinimo projektų pakete Jonavos pietrytinis aplinkelis siekiama gauti ES finansavimą. Siekdama gerinti karinio mobilumo jungtis su Europa, Lietuva parengė projektų sąrašą ir Europos komisijai teiks naujas paraiškas dėl dvigubos paskirties – civilinės ir karinės transporto infrastruktūros projektų finansavimo. Šią galimybę suteikė gegužės 12 dieną Europos komisijos paskelbtas antrasis kvietimas teikti paraiškas finansuoti projektus pagal Europos infrastruktūros tinklų priemonę. Susisiekimo ir krašto apsaugos ministerijos drauge parengė projektų, kuriems bus siekiama ES finansavimo sąrašą. Šiandienos įtemptoje geopolitinėje situacijoje pritaikyti civilinę transporto infrastruktūrą kariniam mobilumui tampa itin svarbu. Turime atsakingai įvertinti kariuomenės ir NATO sąjungininkų greito judėjimo poreikius. Prioriteto tvarka turime plėtoti tuos kelių, geležinkelių, oro uostų bei jūrų uosto infrastruktūros projektus, kurie leistų užtikrinti strateginės svarbos sąjungininkų pajėgumą judėjimą, nutiesti Viobaltikos atkarpą iki Lenkijos sienos, rekonstruoti dalį magistralės Vilnius-Klaipėda tiltų ties Kaunu, imtis per ilgai atidėlioto Jonavos aplinkelio bei kitką, sakė susisiekimo ministras Marius Skuodis. Bendrame susisiekimo ir krašto apsaugos ministerijų projektų sąraše tolesni magistralinio kelio Via Baltica rekonstravimo nuo Marijampolės Lenkijos sienos link etapai, Jonavos pietrytinio aplinkelio tiesimas, magistralinėme kelyje Vilnius-Klaipėda esančių tiltų rekonstravimas, signalizacijos ir susijusių sistemų modernizavimas Rail Baltikos geležinkelio ruože tarp Kauno ir Lietuvos Lenkijos sienos. Kauno oro uosto orlaivių stovėjimo perono dangos išplėtimas ir pritaikymas kariniams orlaiviams. Taip pat numatomi kiti kelių, geležinkelių, oro uostų bei jūrų uosto infrastruktūros projektai, kurie leistų užtikrinti sąjungininkų pajėgų judėjimą per Lietuvos ir Lenkijos valstybių sieną ir jų paskirstimą į pagrindinius Lietuvos poligonus bei atitiktų kitus karinio mobilumo poreikius. Karinis mobilumas išlieka prioritetinė mūsų interesų ES sritis. Tęsėme nuolatinę dialogą su ES institucijomis, siekdami pagerinti infrastruktūros projektų sąlygas ir išskirdami mūsų regioną kaip prioritetinį karinio mobilumo gerinimo kontekste. Saugumo situacija ir poreikis užtikrinti kuo sklandesnį bei didesnį sąjungininkų judėjimą Baltijos šalyse ir Lenkijoje turi būti suprasti kaip neabejotinas prioritetas, sakė krašto apsaugos ministras Arvydas Anušauskas. Ministrai pabrėžė, kad Lietuva pasirengusi gyvendinti daug svarbių transporto infrastruktūros projektų, tad sudarytas ilgalaikis karinio mobilumo gerinimo projektų sąrašas. Institucijos vienyje jėgas. Kartu su regionų savivaldybėmis ieškoma tinkamiausių būdų, kaip padėti nedirbantiems asmenims integruotis darbo rinkoje. Jonavos rajono savivaldybėje antradienį lankėsi Kauno apskrities valstybinės mokesčių inspekcijos užimtumo tarnybos, sodros, valstybinės darbo inspekcijos specialistai, kurie kartu su regionų savivaldybėmis ieško tinkamiausių būdų, kaip padėti nedirbantiems klientams integruotis darbo rinkoje. Institucijos taip pat siekia mažinti nedarbą, šviesti gyventojus bei paskatinti juos pasitraukti iš galimos nelegalaus darbo aplinkos. Turim tiesiog valstybinės mokesčių inspekcijos iniciatyvą tokią nedarbo mažinimo plano priemonę. Tarp instituciniai pradžiai vyksta susitikimai ir kol kas diskusijos, dar nenueinami tas konkrečias priemonės pasieksančias kiekvieną žmogų, bet tiesiog turėjom tokį susitikimą platformą tarp valstybinės mokesčių inspekcijos, sodros, valstybinės darbo inspekcijos bei užimtumo tarnybos atstovų.
Ir kartu su savivaldybės atstovais, seniūnijų seniūnais, seniūnijų darbuotojais diskutavom vis tik kaip prieiti prie to žmogaus ir didinti sąmoningumą dirbti legaliai, dirbti įteisinant darbo santykius, pasirenkant oficialias platformas, labai daug darbo formų, veiklos formų yra. Tai apmokestinimas labai skirtingas, bet apie tai ir kalbėjom vakar. Kalbėjo ir darbo inspekcijos atstovai, kiek yra fiksuojama tų visokių, ne tokių darbo santykių, kokie jie turėtų būti. Sodra akcentuoja irgi, kokia prasminga yra vis tik pusė socialinio saugumo, kaip svarbu būti draustam ir nuo ligos, ir nuo kažkokių nelaimingų, sakykime, sveikatą atliepiančių atsitikimų darbe. Ir pensijinis draustumas, kaip atsiranda, nuo ko paskui pensija priklauso. Bet užimtumo tarnybos atstovai vis tiek akcentuoja, kad kiek ta žinutė bebūtų plačiai skelbiama apie tai, kad na, turit oficialiai mokėti mokesčius, kad paskui galėtumėt gauti ir ligos išmokas ir pensijas, pas mus to nedarbo yra labai daug. Lyg ir ieškant, nusiūlančių darbą darbdavių yra, bet ir nedarbo tie rodikliai labai dideli. Nu kaip dabar turim 12%. Tai tarp seniūnijų varijuoja, bet tikrai Lietuvos vidurkį viršėm. Tai už tai, sakau, tos institucijos skatina tokius bendrus veiksmus. Aišku, institucijų pasikalbėjimų čia neužteks. Reikės plėtoti tą turbūt mūsų formatą į tokį artesnį prieimą prie žmogaus. Anot Jonavos rajono savivaldybės administracijos direktoriaus pavaduotojos Linetos Jekimavičienės, savivaldybės administracija, seniūnijų seniūnai yra pasiruošę bendradarbiauti ir ieškoti bendrų sprendimų, kurie padės sumažinti nedarbo lygį Jonavos rajone ir paskatins bedarbius įsilieti į darbo rinką. Vis tiek turbūt reikalingas tas visuos įsitraukimas. Iš užimtumo tarnybos mes irgi, kadangi jie turi kontaktą su tuo ieškančiu darbo asmeniu, mes tokių duomenų neturim. Iš užimtumo tarnybos mes periodiškai gaunam informaciją, patys jos prašom irgi, kad pajaustumėm, dėl ko žmogus nedirba, dėl ko nedirba pas mus kaimuose žmonės. Tai iš tikrųjų tų priežasčių yra įvairių, bet kartais negalima tiksliai pasakyti, ar tai yra tiesiog priežastis, kad būtų atsisakymas nedirbti, nes nėra noro dirbti, ar tai yra reali priežastis ir reikia ieškoti sprendimų. Tai tikrai, jeigu priežastis įvardinama, kad nėra kur palikti vaiko ar tenai slaugo tėvus, tai vis tiek gali savivalda padėti ieškoti sprendimų tokioje vietoje. Nes ir socialinės apsaugos sistema visa veikia ir tada reikia konkretų atvejį nagrinėti, kodėl galbūt neveikia kažkoks tai sprendimas. Ar švietimo sistemui kažkas tai netinka, ar negauna darželio, ar tos darželio valandos, nu, kur yra problema. Tai va tokias problemas, jeigu čia problema, tikrai savivalda gali spręsti, kad tai nebūtų problema, kad vaiko palikimas ar tėvų priežiūra nebūtų nedarbo priežastimi. Bet yra tokių vietų, kur savivalda tikrai bejėgia, jeigu yra dideli įsiskolimai, yra antstolių raštai ir dėl antstolių išieškomų sumų, žmogus jau neturi motivacijos dirbti, nes tas išskaičiuotas kiekis, gąsdina žmogų, ta prasme, jam liekanti suma jo yra jau nemotyvuojanti. Tai, sakyčiau, yra vietų, kur tikrai savivalda gali įsitraukti ir bent jau bandyti pamažinti tas nedarbo priežastis, bet jeigu tos priežastis yra tik tai pretekstas nedirbti, tai bus rastas kitas pretekstas. Ir vat, tiesiog vakar, kadangi buvo ta tarp institucinė tokia diskusija, seniūnai tuos savo žmonės pažįsta, vis tiek tai yra
vietoj pažįstami savi žmonės. Tai galimai bus ir tokių žmonių, kurie tiesiog ras kitą priežastį nedirbti. Bet nu, nemanom, kad esam visiškai tokie beviltiški ir kad nerasim žmonių, kurie įsijungs į darbo rinką. Institucijų atstovai supažindino Jonavos rajono seniūnijų seniūnus ir specialistus su situacija savivaldybės darbo rinkoje, pasidalino įžvalgomis apie rajonui būdingas šešėlinės veiklos rizikas. Bendrame institucijų parengtame priemonių plane ateityje numatomi susitikimai ir su nedirbančiais klientais bei potencialiais jų darbdaviais. Pirmieji susitikimai numatomi Rūklos ir Upninkų seniūnijose. Vakar apsitarėm, kad užimtumo tarnyba pagelbės surinkdama tuos asmenis į vieną vietą tiksliniai seniūnijoj. Tai startuoti mes norim nuo Rūklos ir Upninkų seniūnijų. Tos tikslinės seniūnijos pasirinktos todėl, kad jų būtent skaičiai rodo didžiausią nedarbą. Tai būtent tos pačios institucijos pilna apimtim ar kokia bus deleguota ta apimtim, važiuosi tas seniūnijas ir jau ne seniūnam pristatinės informaciją, o konkrečiai tiem žmonėm pristatinės informaciją ir kaip jų dabar veiksmai atsilieps jiems ateityje. Ir tikrai užimtumo tarnybos irgi pagalbos prašom, nes jie irgi mato tuos darbdavius, kurie ieško darbuotojų, kad ir juos pakviestų, kad tai galėtų būti bendra platforma ir bendroj toj platformoj galbūt irgi galėtų užsimegzti kažkoks ryšys tarp darbuotojų ir darbdavių. O gal mes toj platformoj išgirsim vėlgi dar daugiau priežasčių, dėl ko negali dirbti. Ir jeigu tos priežastys vėl kažkokios, kad savivaldos sistemoje kažkas neveikia, savivalda irgi gali pasitempti ir ieškoti tų sprendimų. Tai vat manau, kad tie susitikimai su žmonėm tiesiog yra ir galimybė darbdavių ir darbuotojų užmegzti kontaktą ir mums patiems labiau pažinti priežastis nedarbo. Ir jeigu tos priežastis yra tikrai sprendžiamos, jas ir spręsti. Apsiribosite tik tais Rūklos ir Upninkų seniūnija, ar šiek tiek ir per visas plėsitės, per visas Jonavos seniūnijas? Kol kas aptarėm tik tą pirmą etapą, iš tikrųjų žiūrėsim, kokia jų bus sėkmė, ta prasme, kokia yra liekamoji vertė, pridėtinė vertė tų renginių, jeigu jie pasiteisins ir jeigu institucijos toliau neatsisakys bendradarbiauti, nes tikrai labai reikalingas lydinčių institucijų atstovavimas, nes tikrai tiek mokestinė terpė, tiek sodros niuansai, kad ir mum yra žinom ir pristatyti, skambantis tiesiai iš tų institucijų atstovų lūpų yra perteikimi kitaip, daug įtaigiau. Tai jeigu jie lydės, tikrai verta būtų pakartoti tas serijas ir per kitas vieninijas, tačiau turbūt tikslinga bus praleisti vasaros laikotarpį. Nes vasaros laikotarpis ir iš institucijų pusės toks išretėjęs ir iš tų ieškančių darbo pusės yra sumažėjęs interesas dirbti vasaros metu, nes kaip bebūtų, jie irgi sako, kad jiem atostogų metas. Šiuose susitikimuose bus pasakojama, kaip skaidriai ir tinkamai vykdyti individualią ar su darbo santykiais susijusią veiklą, bei stengiamasi paaiškinti nelegalaus darbo keliamas rizikas gyventojų gyvenimo kokybei. Manoma, kad mokesčio administratoriaus vaidmuo praturtins šiuos susitikimus ir prisidės prie veiklos skaidrinimo regionuose. Valstybinė mokesčių inspekcija primena, kad apie pastebėtus mokestinius pažeidimus gyventojai gali pranešti pasitikėjimo telefonu 1882, taip pat užpildę elektroninę anketą svetainėje vmi.lt/stopšešėliui. Organizuota jau tradicinė tapusi socialinė akcija Šeimos stiprinimas per sportą. Socialinių paslaugų centras gegužės 17-ąją triukšmingai ir nuotaikingai minėjo šeimos dieną, organizuodami jau tradiciją tapusią socialinę akciją Šeimos stiprinimas per sportą.
Visus susirinkusiuosius sveikino bei sportinėse rungtyse nuoširdžiai palaikė Jonavos rajono savivaldybės administracijos socialinės paramos skyriaus vedėja Daiva Uselienė bei Jonavos rajono socialinių paslaugų centro direktorė Valentina Demidenko. Labai malonu, kad šiandien vėl, turbūt po poros metų, mes galime kartu susitikti šeimo šventę, kartu pabūti, parungtyniauti, pažaisti ir pasiausti. Tai labai ačiū visiems, kad atvykote, labai ačiū vaikams, ačiū visiems socialiniam darbuotojam ir didelis ačiū tėvams, kurie atlydėjo savo vaikus ir šiandieną praleis popietę visi kartu. Vaikai, socialiniai darbuotojai, tėvai ir svečiai. Ir aš žinau, kad sportinėse varžybose laimėtojų, pralaimėtojų nėra, visi yra laimėtojai. Tai vat, atnešiau savivaldybės administracijos vardu prikrautą saldainių dėžę ir po varžybų kviečiu visus pasivaišinti. Tai dar kartą visiems geros nuotaikos, stiprių raumenų, būti vikriem, greitiem ir aišku, svarbiausia, būti laimingiem. Šiandien mes turime ypatingą šventę šeimų, nes prie mūsų šeimų dar prisijungė ir ukrainiečių šeimos, taip. Ir mes tokia dabar didelė šeima, kuri šiandien sportos, nepaisant to, kad orai laukia ne visai tokie draugiški, ar ne, nes tikrai planavome daryti tai lauke, bet tęsim savo tradiciją ir padarysim tai bet kokiu atveju, ar lauke, ar sporto salėje. Tai labai džiugu jūs visus matyti, nes mes esame iš Lietuvos, iš Jonavos, iš Žeimio, Upninkų ir Rūklos dienos centru. Ir taip pat esame, turim Ukrainos šeimas, kaip ir minėjau. Sportinėje šventėje apjungti Jonavos rajono socialinių paslaugų centro vaikų dienos centrus lankantis vaikai ir jų tėveliai, tiek iš miesto, tiek iš kaimo seniūnijų, Upninkų ir Žeimių. Šį kartą šventėje taip pat dalyvavo ir Ukrainos karo pabėgėlių šeimos. Už sportinę šventę socialinių paslaugų centras dėkoja Jonavos Justino Vareikio progimnazijos direktorei Olgai Mediekšiai bei dziudo klubo Budoka vadovui Karoliui Baužai už bendradarbiavimą, o visoms šeimoms už šaunų pasirodymą. Labai džiaugiamės tom, kad covidinė pandeminė situacija pasibaigė ir mes turim galimybę daryti tai gyvai. Tęsiam savo ilgametę tradiciją, prieš kelis metus pradėjom ją ir džiaugiamės tom, kad galim suburti įvairias šeimas, mūsų kuruojamas šeimas iš kaimo seniūnijų ir miesto kartu, tam, kad tiek mamytės, tiek tėveliai, tiek vaikai visi kartu bendroj veikloj galėtų kartu dalyvaudami na, ir praleisti turiningai laiką ir pasportuoti ir tuo pačiu prisiminti tas tokias esminės šeimininės tradicijas. Tai šiandien džiaugiamės tom, kad į mūsų bendros šeimos ratą prisijungė ir ukrainiečių šeimos, tai yra ukrainiečių pabėgėlių šeimos, kurios kuruojamos mūsų centro, nes vaikučiai lanko dienos centrus ir taip pat turime Žeimių, Upninkų dienos centrų vaikučius, mamas, tėvelius ir Rimkų padalinio dienos centrų šeimas. Visi kartu švenčiam šeimų šventę, o padeda mums švesti treneris Karolis, kuris užsiminėjo su mūsų dienos centrų vaikais. Ir šiandien priglaudė mus savo patalpose, nes na, orai dėja pavasaris nėra toks šiltas, kokio mes tikėjomės. Ir tai lietutis, tai saulutė, tai nutarėm nerizikuoti ir darom tai patalpoje. Sveikinu visus susirinkusius ir Daiva Uselienė atvežė saldainių, saldumynų ir visą kitą. Už mūsų nugaros matau medaliai ir visi jie pirmos vietos nugalėtojai. Kas čia, kaip čia taip? Na, nutarėm, kad tokiose varžybose negali būti antrų ir trečių ar dar kažkokių vietų išskyrus pirmo, nes tikrai jau pats tas faktas, kad tėvai skiria dėmesį ir kartu su savo vaikučiais bendroj veikloj sportoje, varžosi ar nesiekia kažkokio bendro tikslo, komandiniuose žaidimuose dalyvauja, tai jau verta
būtent pirmos vietos, todėl visi mūsų vaikučiai šiandien bus apdovanoti ir mamytės, ir tėveliai kartu dalyvaujantis. Visi bus apdovanoti pirmom vietom, taip pat turime dovanų įvairių saldžių ir savivaldybė mus paremė irgi saldumynais. Tai džiaugiamės tom, kad kartu galėsim atšvesti tą šventę. Na taip, iš sportavus kalorijas reikės atstatyti. Tikrai taip, tikrai taip. Ačiū, gražios šventės. Ačiū. Visi kartu, maži ir dideli, dalyvavo įvairiose stafetėse, komandiniuose žaidimuose, bendravo ir įgijo naujų, prasmingo buvimo kartu įgūdžių. Renginio metu netrūko palaikymo šūksnių, azarto, šypsenų ir puikios nuotaikos. Visi dalyviai buvo apdovanoti medaliais ir saldžiais prizais. Jonavos rajone gausinami žuvų ištekliai. Žuvininkystės tarnyba informavo, kad Jonavos rajone iš Šventosios upė paleista 4000 dirbtinio būdu išveistų lašišų rituolių metinukių. Iš viso šiais metais į vidaus vandens telkinius jau įžuvinta virš 30 000 šių vertingų žuvų metinukių ir apie 80 000 paaugintų jauniklių. Pirmą kartą Lietuvoje didesnės lašišos buvo sužymėtos, joms nukirptas riebalinis pelekas. Nors lašišų ir šlakių įžuvinimo kiekiai Lietuvoje didėja, daugiau dėmesio skiriama neršto apsaugai, keičiasi žvejų požiūris, tačiau šių žuvų populiacijos padėtis Baltijos jūros baseine dar nėra stabili. Dėl šios priežasties ES žemės ūkio ir žuvininkystės ministrų sprendimu tikslinė komercinė lašišų žvejyba nuo šių metų sausio 1 dienos pagrindinėme Baltijos jūros baseine yra draudžiama. Išimtis taikoma žvejams mėgėjams, jie lašišas gaudyti gali, tačiau taikomi žvejybos apribojimai. Vienas žvejys mėgėjas per dieną gali sugauti ir pasilikti sau nedaugiau kaip vieną dirbtinai įveistą lašišą su nukirptu riebaliniu peleku. Sinoptikai tvirtina, kad nors naktis dar nėra šiltos, tačiau dienos bus malonios. Gegužės 19 rytą ir dieną debesuota. Vėjas vakarinių krypčių, naktį silpnas, dieną iki 10 m/s greičiu. Temperatūra naktį 5-8 laipsniai šilumos, dieną nuo 19 iki 21 laipsnio šilumos. Šiandien tiek informacijos jums parengėm. Dėkoju už dėmesį, kviečiu pasimatyti rytoj.